Iš kiemo išvykstam atbulom į pirmą kelionę. Papipink. Kur vykstat, ponas? Į Kroatiją! Užsipylėm kurą, plaunam bolidą. Ir pirmos problemos ištinka 5 kilometrai nuo namų jau. Va čia va plaunant aš laikau, kad nebėgtų. Va. Jej. Tai reiks vėl tas gumas tvarkyti, nu bet nieko čia. Bėga tik tada, kai jau taip aukšto slėgio srovė purški grinai į tą vietą. Tai nuo lietaus, kaip ir kai nakvojom stipriai gilijo, tai kaip ir nebėgo niekas, tai gal viskas gerai bus. Va, plovėjėlė. Tiek sušus, man atrodo, šitam karšti, kad jau pačiai reiks apsipilti gale. Paskutinis pirkinys kelioniai skirtas prieš paliekant lietuvėlę. Šiek tiek pipirinių dujų. Tai jeigu kažkoks vagiukas žiūri dabar, tai ateik. Tai dabar jau judame nuo Vilniaus link Alytus, važiuosim pro Alytų, pro Lazdijus ir Lenkiją. Važiuojam. Monika sako, patalynę turim? Sakau, nu tai pažiūrėk, nu taigi va prikraut ant lovos. Sakau, paimu, va kaldrą, pagalvės. Ir taip tik tais suprantam, kad paklodės tai nėra. Čia žinau užvalkalas ir viskas. Ant leduko galima miegoti. Biškutį karštą būtų, aišku, bet nu nieko. Alytus toks didmiestis pakeliui, vis tiek stosim valgyt. Tai man atrodo, yra kažkoks shopping centras. Bet vis tiek kažką reikia pamiršti, ne? Vis tiek reikia kažką pamiršti. Važiuojam apie 1,5 valandos jau gal valandą dar tik. Ir Monikai nuolat nuleis tą ranką. Monikai nuolat saulė kepina ranką. Išties dabar va čia šalia kitos rankos. Nu, ir jinai aš turiu vairuoti. Vizualiai jau yra įdegusi. Labai karšta tiesiog. Jei žiauriai karšta, tai dabar vat pažastu, kad kišusi važiuoja. Va, liuks. Nusprendė Monikutė, kad reikia kitą pusę dabar, kad lygiai bent jau būtų tai atvertus, dabar kitą pusę važiuoja savo atsipūtus. Parein su paklodė. Birgitos. O, Birgita, prašau. Vykstam į Lenkiją. Čia Tetris yra šitą šaldytuvą sukrauti. Nu, nei daug, nei mažai. Lenkija turi panašumų su Lietuva. Viskas aplinkui taip paprastai, švelniai tariant, atrodo. Nu, bet bažnė jau. Nu, Jėzusgi Dievo namams negaila. Pakliuvom į kamštį ir dabar pamatėm, kodėl. Nes čia tiesiog yra mikras griovy ant stogo, ta prasme, jisai jau guli. Mes tiesiog tikimės, kad mums taip nebus. O viešpatie tu man. Ne, šiaip žiauru, bet ką pastebėjom per tas kelias valandas Lenkijai, tai žiauriai laksto jie, ta prasme, nu aš suprantu, kad noris tą mikrą aplenkti, bet lenkia bet kur ant posūkių, per dvigubas ištisinės, prieš saleles, tiesiog belenkai važinėja. Tai čia jau yra antra avarija, kurią mes matom per 1,5 ar 2 valandas gal čia nais kelio Lenkijai. Tai nežinau, gal nenuostabu tada. Susiradom, va yra 350 metrų iki mūsų numatytos nakvynės vietos. Čia turėtų būti kažkoks Varšuvos kaip ir tokiam rajoniukį mini ežeriukas kažkoks ir toks parkingas camper friendly. Tai per appsą rodo, kad labai faina vieta sustot. Tai mes ją pračekinsim, bet jeigu ką, turim ir kitą atsarginę tiesiog šalia greitkelio. Tai mums čia pakeliui, tai tiesiog užsukom porą minučių nuo greitkelio nusukti.
Belia kaip keista, bet tipo iš fotkių labai nice ir ten įvertinimai labai geri, tai va ten kampukį sustok. Atvykome jau maždaug kiek? 200 kilometrų, beveik 200, ne? Beveik 200 kilometrų nuo savo nakvynės vietos, tolyn. Dabar sustojame, žodžiu, patekom į tokias, ta prasme, naujai statoma kažkokią autostradą. Ir nėra, ta prasme, važiuoji tenais kita pusė kelio, nes kita pusė tiesia. Ir net nėra kur nuvažiuoti, kolonėlės nei vienos, ta prasme, ir jo, kokį 100 kilų tikrai, ta prasme, nebuvo nei vienos, nu, gerai, gal ne 100, gal tam. Tai mes tiesiog nusukom į kažkokį čia mini miestelį, kažkokią keistą kolonėlę, nes mums jau labai reikėjo kuro. Ir va, ir dabar truputį ilsinam mūsų mikrą, kad jis neužkaistų, nes mūsų biški variklio temperatūros tas paneliai neveikia indikatorius. Tai turim tiesiog pailsinti jai, duot pailsėti. Ir dabar negalim į Tuliką nueiti, nes tik zlotų monetom galima susimokėti. O mesgi monetų neturime, žinoma. Vešime kažkur tolyn. Tas įsuka. Šiaip McDonald'ai kas 20 km. Kai jų reikia, nėra. Baterija geras dalykas, kad šiandien po nakties ir po vakar dienos krovimų, interneto, telefonų ir taip toliau išsikrovė mūsų akumuliatorius per parą, galima sakyti, bet šaldytuvas visą laiką ėjo, telefonai, internetai ir taip toliau. Tai manom, kad visai neblogai, nebuvo pajungtas krovimas iš nuvažiavimo, tai tik tais akumuliatorius dirbo. Tai dabar šį rytą atsikėlėm ir jau rodė, kad yra žema baterija. Tai pajungiam krovimą nuo važiavimo, nuo generatoriaus, kad klautų akumuliatorių. Tai realiai 200 kg ir akumuliatorius visiškai full, tai visiškai pilnas, ta prasme, žiūri, pakankamai tikrai greit užsikrovė. Bet galėsim iš tikrųjų pamatyti, patestuoti dar, kai važiuosim trumpesnius atstumus, kiek čia užtenka nuo to generatoriaus jėgos. Tai va, ir dabar ką? Dabar, kaip sakė Gabrielė, neveikia mūsų variklio temperatūra, tai va taip, biški stovim. Kas čia buvo? Aš jau trauksiuos dujų balionėlį čia kažką. Jiem blogas jau nutikimas, nes čia kažkoks vyris rėkia. Kur dujų balionėlį, Gabrė? Kur peiliai, kur kirviai? Dabar visiems draugams atrodys, kad aš esu tinginė, kuri niekada nevairuoja. Ir Monika yra vienintelis furistas šitam ekipaže ir ji atlieka visą darbą. Aš noriu pasakyti, kad ne aš esu šitoj mašinoj tinginys, nes nuo ryto atvairavau aš. Taip. Ir Monika yra tas tinginys, kuris nepafilmavo vlogų, jokio video. Kodėl? Nes buvo mikrofonas gale, o magistraliai didelis greitis aš jau tikrai neįsiu. O kieno atsakomybė yra pasimti visą įrangą ir būti administratorė? Nu gerai, jinai tikrai vairavo. Aš nefilmavau. Va. Va dabar be pagreitėjimo į va tokį va eismą, čia maždaug 90 visi važiuoja. Va, varyk. Nieka. Va, teisingai. Kam rankos ir kojos nei šiknos dygsta, tas moka apsilenkti tokius automobilius kaip mūsų. Geram šokėjai kiaušai nemaiša. Aišku, aš tom statybom atmyniau savo smagiai. Trukt į priekį, trukt atgal, stapt, spust.
Monikutį, išvažiuojam 200 metrų ir va prašau, 3 jos tikė savo, autopilotas užstatytas ir lekiam savo. Štai, reikia žinot, kada keistis. Aha. Monika, žinai, mes esam kaip tie žmonės, kurie skrenda su lėktuvu, tik pakyla lėktuvas, išsipakuoja savo sumuštekus. Į bet kokį kelionę varo, restoraną aplinkui krūvą, ne. Jie iš folgutės savo dešrytę iš Lietuvos atsivežė. Ant agurkiuką pakeisti. Taip, taip. Galiu parodyti, kaip bus pomidoras pjaustomas. Va. Tai mes dabar sustojam prie McDonald'o, kur žmonės prie McDonald'o sustoja, kad į McDonald'ą nueit pavalgyt. Mes? Ne. Ne. Mes turime? Ar mes durniukės? Mesgi savo viryklę turim ir makaronų. Ant kelienų. Tiesiog aikšteliai Magdos sėdim. Biški, kad pavėsis mašinai būtų čiut prie pastato. Nes mūsų mašiniukas turi vėsti, sustojus. Va. Va, ir ką? Kam tie McDonald'ai? O mes sveikai. Mes sveikai. Sveikai. Mes tik prisikirtom tų makaronų, bet dabar kažkaip žiauru juos išmest. Ir gaila, tai Gavrida mušiniai išpuodo. Tiesiog neturim druskos. Ko neturim mes? Neturim druskos, mes tiesiog Žinokit, tokie vandeniniai. Kai paimtumėt normalius makaronus ir prasunktumėt upės vandenį. Tai va toks skonis. Nu, bet tu maladėt. Valgyk. Sustojom Shell degaliniai pasitikrint spaudimų padangose ir pasipūsti, jeigu reikia. Labai yra juokinga, nes niekur absoliučiai nėra, 3 kolonėlėj nerandam jau kompresoriaus. Ir dabar radom prie elektrinių mašinų krovimo. Dabar rodo 2,6. Ant durelių pas mus rašo 3,5, tai jaučiu kelsim iki kokių bent 3. Tai čia gerai, ne? Čia uždėjom 2,8, padarom 3. Galia dargi sunkiau. Dedam, sakė 3, tai dedam 3. Gerai. Pasieks. Du kablis 4. Žodžiu, labai neblogai, kad susiradom tą kompresorių, nes mūsų padangos turi būti 3,5 spaudimas juose, o keleivio priekiniai padangoj buvo 2,4. Su mūsų svoriu mašinos jau gerai, kad sustojom. Bet ta prasme, šiaip tai padangos nėra senos, šiaip biški neaišku, kodėl taip įvyko, gal jinai leidžia biški kažkur, ar aš net neįsivaizduoju, ir jos tikrintos buvo ne per seniausiai. Tai aš nežinau. Reiks dažniau tikrint. Dažniau stosim ir žiūrėsim. Mes čia jau susiruošę, kirst pasienį. Pasus turi, pasą turi, Monika, savo nuolatinį. Pasimk pasą, kur dokai mašinas. tą savo firminį panikos popuri išleido. Sako, pala, kur pipirinės dujas, reikia gal kažkur padėt. Padėjo pipirinės dujas ten tarp vaisių. Važiuojam pasienį. Kaip važiavom autostradą, taip ir pravažiavom. Ženklas mėlynas, Czech Republic. Viskas. O vinietės kaina padori. Mes pirkom
sakom 30 dienų, ne 10, nes 10 mums neužtenka. Tai kainavo 18 eurų, sustojimo automatai ten tokie buvo, nes tipo galima internete įsigyti ją, tai mes aišku labiau būtume linkę internetu viską daryti, nes nereiks sustoti, žiūrėti tenais nieko. Bet atsidariau, tipo paguglinau Čekiją, Czech Republic vinėtis, tipo tolls, tai ten kažkokių vienam puslapį ten jos kainuoja po 30 ir 18, kitam 18 ir 14. Ta prasme, ir visi skirtingi, ir visi kažkokie keisti lyg ir nėra tokio, kad valstybinis, vyriausybinis kažkoks būtų tenai. Tai sustojom prie automato, susimokėjom ir vykstam toliau. Tai noriu pasiskust, kad maždaug 3 valandas, ne, 2 gal vairuoju, bet taip pat ištisai, išvien labai gražiai dega šitas rankos ir aš jau net nebejaučiu jų. Realiai, tai aš nežinau, kas su jom bus, nes aš jau matau, kaip čia raudonai. Įdegis tai daros. Daros. Gal SPF užtept? O Jėzau, čia kaip raudona, ne? Jo, biškai yra. Taip gal reikia važiuoti. Bet nepatogu laikyti. A, ne? Tikrai. Ne, šiaip pasiskusiu, tai Monika man biškai neduoda važiuoti. Tu nori? Jai patinka ir sakau, tu man sakyk, kada tu nebenorėsi jau, kada pavargsi. Ir jis sako, ne, tai gerai, aš dar pavažiuosiu. Tai... Man patinka visai. O jeigu tu nori jau, tai galim keistis. Ne, man tiesiog pamoina, kad tik tu važiuoji. Tai, bet ar tu nori? Nėra, kad aš noriu, bet, tai tipo galiu. Tai va, jeigu nėra tau noro, tai aš... O tu nori? Aš tai noriu. Man įdomu. Jinai furistė galėtų būti. Aš nepavargsiu tiesiog, tik tiek, kad rankos nudegė. Bet aš nifiga nepavargau. Ir nugara tokia sūrime, manau. Jo, tarp tos šitos pagalbiukės, ne? Ir kūno. Pasimarinavę, tai... Gerai, iš tikrųjų tai pusę dienos, aš dabar montavau vlogą, va jisai dabar čianais gaminasi, eksportinasi. Tai iš esmės toksai darbų pasiskirstimas yra su to vairavimu ir sėdėjimu keleivio sėdynėj. Pasiteisinai, ne tautai? Šitoj sėdynėj sėdėt yra tiesiog pilno etato administratorės darbas kažkoks. Vlogų montuotojas, social media manager, filmuotoja, žemėlapių vėlgi administruotoja, va. Turi prižiūrėti. Viniečių ieškotoja, kur miegoti, ieškotoja, kur sustot pavalgyti. Po to dar turi eiti, rizikuoti savo gyvybę ten, ko nors paimti iš galo, nes kažkas ką nors pamiršta. Aš manau labai... Tarsi čia sunkiau už vairavimai. O vairuot va. Tik deginu rankas. Ar čia sunku vairuoti yra va? Čia 100 laiko kruizo ir net nenuima. Tiesiai važiuoja. Esu susiutus, persiutus ant šitų austrų. Nekenčiu, kai būna kažkokie neaiškumai ir tu nespecialiai, netyčia pridarai dalykų, kurie po to tau gali sukelti problemų. Įvažiuojam nuo Čekijos į Austriją.
yra ženklas. Eik juos.